vaikščiojam mūsų laipinimo koridoriais, tinkam žmogų, jis ieško ten persėdimo, bet jis nelabai sugeba paaiškinti, ko jis ieško, rodo kažkokius bilietus, tie bilietai kažkokie seni, mes nelabai suprantam. Tai tiesiog mūsų tada aviacijos saugumo darbuotojai paėmė tą žmogelį, sako, dabar eikim visą taką, iš kur jūs čia atėjot, tai rodykit, ką jūs kur darėt. Ir va tokiu būdu, nes jis labai nerišliai kalbėjo, sakau, aš tikrai nesupratau, ką jis nori pasakyti, labai buvo nerišli kalba. Ir tada jie ėjo ir suprato. Taip, jie visi moka, bent pagrindinės tos frazes, jie moka, nes vis tiek keleiviai juos mato dažniausiai. Nes jie visur vaikšto, ar ne, jų yra pilna, jie juos tikrina, praleidžia, nepraleidžia. Ir kur koks klausimas iškyla, tai vis tiek visi kreipiasi pas juos. Mūsų vadovų, būtent, pavyzdžiui, ir pamainos vadovai, jie va tokie ir yra, jų toks ir yra darbas, dažniausiai jiems atveda tą tokį pasiklytelį ir sako, tu išklaus, ko jisai nori. Ir mes galbūt specifiniai toj srityje aviacijų, bet mes tikrai turim galimybę visi tas žinias savo gilinti. Mes kalbų pradėjome mokytis prieš 10 metų. Tai yra susijęs su amerikiečių kompanijos Williams atėjimu į Lietuvą, kada jie nusipirko šitos įmonės akcijas. Tai aišku, tai buvo didžiulis šokas, kadangi mes negalėjom susikalbėti. Niekaip. Vyko susirinkimas, irgi vienas iš tų pirmųjų, kai amerikiečiai tada dalyvavo. Ir vienas lietuvis sako, paskirkime Bobą. O Bobas buvo vyro vardas, vyruko vardas Bobas. O vertėjai išvertė Let's Assign a Woman. Bet kokius susirinkimus, ir darbinius, ir nedarbinius, labiau įmonės teritorijoje esančiose padaliniuose, ar tai būtų gamyba, ar tai būtų inžinerijos padaliniai, ten skambės ir anglų kalba, ir rusų kalba. Kadangi tiem žmonėm patogi ir ta kalba. Mes patenkinti, kad galim rasti kalbas, kuriomis susikalbam. Tas pats dokumentas yra įsakymas akcinė bendrovė Orlen Lietuva ir iš karto yra Order and Approval of... Ir jeigu tu nesupranti lietuviškai, tai tu iš karto skaitai dokumentą, tą kalbą, kurią tu supranti. Ir tai pas mus yra visi dokumentai įmonė, absoliučiai. Slavų, rusų kalba, toliau lenkų, lotynų, lietuvių, prancūzų, vokiečių ir panašiai. Čia priklauso nuo skirtingų istorinių laikotarpių ir tas kalbų žinojimas, norint aprašyti dokumentus, norint juos sutvarkyti ir pateikti vėlgi informaciją skaitytam, tai jau daugelio archyvistų yra, bent jau bazinės žinios tikrai būtina. Tai vienas aspektas būtent susijęs su pačių dokumentų turinio supratimu. Kitas dalykas tai yra vėlgi asmenų aptarnavimas, skaitytojų aptarnavimas, interesantų iš užsienio aptarnavimas. Tai iš tikrųjų pasirinkimą turim tokį, arba priimti darbuotojus, kurie tikrai jau moka gerai užsienio kalbas, arba kažkokiu tai būdu mokyti savo darbuotojus, kelti jų gebėjimus, kvalifikaciją, tame tarpe ir anglų kalbos, ar kitos užsienio kalbos. Tai iš ties pastaraisiais metais, kai atsiradus galimybę gauti finansavimą iš ES struktūrinių fondų, būtent buvo parengtas didelis projektas dėl valstybinės archyvų sistemos darbuotojų mokymų. Aiškiai mokėsi apskrityse, mūsų buvo sudarytos grupės, apskričių archyvai nėra dideli, kolektyvai 15 žmonių ir panašiai, tai reiškia pusė archyvo kolektyvo mokėsi anglų kalbai, kuriais atvejais netgi daugiau negu pusė. Tai kiek aš žinau tokių linksmesnių istorijų, jie tarpusavy bandydavo pasišnekėti angliškai, arba vienas direktorius skambina kitam pasišnekėdami angliškai. Sakykime, tas mokymas, jisai kai kuriem atrodė iš pradžių lyg ir sunku ir našta nelengva, bet paskui jisai priėmė ir žaismingai. Iš tikrųjų bendradarbiavom su Aizaku, dalyvaujam tarptautinės stažuotės programoje. Sudarom sutartį su jais ir jie ieško mums stažuotojų, kurie galėtų pas mus atvykti ir su tuo tikslu pravesti mokymus darbuotojus. Iš tikrųjų ieškom labiausiai tokių stažuotojų, kurių gimtoji kalba būtų anglų kalba. Tai čia praeitais metais turėjom mergaitę iš Kanados, kuri atvažiavo 3 mėnesiam pas mus, o šiais metais turėjom mergaitę iš Prancūzijos. Stažuotojai tai pamoko ir to, ko nebūtinai rasite literatūroje, pavyzdžiui, kad ir savarankiškai tobulinantis. Tai įvairių tokių išsireiškimų šnekamoje kalboje sutinkamų, tai tiesiog įdomiai ir tas tarimas
patys žodžiai ir pati rašyba sutrumpinimai įvairūs, kurių tiesiog literatūroje jų nėra perteikiama. Mūsų bent jau su kolegė pamokos visada būdavo linksmas ir stengdavomės ir pajuokauti ir visą kitą, ir taip lengviau įsimena viską. Kalbas vartojam, sakykime taip, paprastai pasakius, nuo ryte, kai atsikeliam ir kai nueinam gultis, tai visą dieną. Kaip rusų daugiausiai vartojam laivuose, kai ateina iš Sovietų sąjungos. Lietuvių mes kalbamės visose susirinkimuose, taip toliau. O anglų, jeigu ateina užsieniečiai, superintendantai ir visi kiti užsakovai, sakykim taip. Mokiname žmonės 4 kartus per savaitę, tai yra pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį. Vėlgi, kas antrą dieną viena grupė eina basic, kurie bazinės turi žinias, arba pradedantieji, sakykime, antra grupė yra pažengusių, kurie jau eina anglų techninę kalbą, kuris susijęsi su darbe, kurie mechanizmus studijuoja ir taip toliau, kad jie žinotų techninę kalbą. Jeigu darbo atžvilgiu jo yra motyvacija, nes tada daugiau šansų išvažiuoti komandiruotę, sakykime. Tai reiškia įgyti daugiau praktikos užsienį, pažiūrėti, kaip kiti dirba. Ir dėl savęs, plus man patinka mokytis kalbas, sužinoti naujus žodžius, sakykime, ir bendrauti kaip normaliai su kitais žmonėmis, su užsieniečiais. Pačiam darbuotojui motyvacija yra tokia, kad pagal įmonės vidinę, sakykime, tvarką ir nuostatas žmogus negali būti, sakykime, keliamas pareigose, jeigu jis neturi atitinkamą kalbos lygį. Pliusas yra turėti nors vieną kalbą, kurią jie tikrai gerai valdytų. Tikrai Lietuvoje yra situacija tokia, kad žmogus pabaigęs mokyklą ar universitetą ne visada gali kalbėti. Jis gali susikalbėti nuvažiavęs į tą šalį tą kalbą, bet dirbti tą kalbą tikrai nesugeba. Tai reiškia, mūsų reikalavimas yra, kad jie valdytų tą kalbą, ne tik žinotų. O šiaip kalbiniai įgūdžiai daugiausia tobulėja bendraujant. Tai vien tas būdas yra daugiausiai naudojamas, nes iš tikrųjų, tarkim, tie vadinami ne native speakeriai, ne gimtakalbiai ateinantys žmonės dirbti pas mus, tarkim, kad ir tie patys lietuviai, dirbdami patys kiekvieną dieną su respondentais iš tos šalies, jie tikrai savo kalbinius įgūdžius labai stipriai patobulina. Antras reikalas, tie patys užsieniečiai, kurie ateina pas mus, kartais labai sunkiai šnekėdami ir angliškai, o būdami, pavyzdžiui, ispanai ir marokiečiai, jie per pusę metų bendraudami čia tarpusavy su kolegom, jie pramoksta tiek anglų, tiek lietuvių kalbas. Yra toksai niekur neužrašytas, nieko neanspauduotas tas motyvacinis paketas, toksai, kad galiu paminėti tokį dalyką, kad per paskutinius 3 mėnesius iš interviu, tai iš skambučių centro, 15 žmonių išėjo į kitus įmonės skyrius. Įmonės visa filosofija yra tokia, kad mes turim kalbėti, turim mokėti tą kalbą, kurią kalba arba klientas, arba respondentas. Iš viso galėtumėm priskaičiuoti, šiuo metu galėčiau 12 kalbų suskaičiuoti, kurią galėtumėm susikalbėti čia viduje. Būtų vienas ar kitas žmogus, kuris mokėtų iš tų kalbų. Galim drąsiai sakyti, kad turim labai gerą talentų poolą čia. Juos skatinam tobulėti ne vien tik tai kalbiniais sugebėjimais, bet ir visais kitais sugebėjimais, tai komunikaciniais ir analitiniais. Ir jie tikrai turi didelius šansus išeiti kitus skyrius, dirbti tenai, tęsti toliau karjerą ir kopti karjeros laiptais.